Šiandien pristatom ypatingą knygą ir ypatingą žmogų, tos knygos autorę, Muriel Šošua. Kuo ypatinga visų pirma ši knyga? Aš neturiu iliuzijų, kad kas nors iš čia esančių žmonių ją perskaitys. Visų pirma, ji yra išleista prancūzų kalba. O kažin ar kada mes ją pamatysim išleistą lietuviškai. Bet šią moterį pažįsta kiekvienas Vilniaus senamiesčio akmenėlis. Nes kas link Vilniaus geto praeities, ji puikiai susipažino su ta tema. Retas iš mūsiškių taip gerai pažįsta jos visus kelius per Vilniaus istoriją. Čia sudėtinga. Dar vienas toks aspektas tos knygos mane labai sujaudino. Tai yra giluma jos tyrimo. Būtent to tyrimo giluma mums yra pavyzdys, kaip rašyti biografijas. Prieš keliolika metų vilniečiai sužinojo tokį vardą, kaip Cemacho Šabado vardas, kadangi išdygo skulptūra, visiškai mitinė, kuri neatitinka tikrovės, bet žmonės sužinojo, kad Vilniuje gyveno žmogus vardu Cemachas Šabadas ir buvo labai žymus gydytojas. Paskui buvo Šabado jubiliejus. Atidengiam jam atminimo lentą ligoniniai, kurią jis buvo vadovavęs. Bet tada, prieš 8 metus, niekas nežinojo Rozalijos Šabad Gavronskos vardo. Tik dalyvavusi tos lentos ceremonijos atidengimo Muriel Šošua jau buvo parašiusi apie ją. Ir būtent nuo tada prasidėjo Rozalijos Šabad Gavronskos atėjimas į mūsų atmintį, į mūsų gyvenimą. Pasirodė Muriel straipsnių. Kažkas nupylė iš jos straipsnio ir išpublikavo spaudoj. Buvo keliuose laikraščiuose. Paskui vėl įsivyravo tyla. Lietuvoj tie vardai buvo lyg ir primiršti. Ir man buvo labai apmaudu žinoti, kad Muriel tęsė savo tyrimą. Aš pasakysiu, koks jis buvo sudėtingas, painus per visą Europą ir net toliau į Aziją. Staiga vienoj panerių eiliniai ceremonijoj sukrėtė vienas faktas. Kasmet mes važiuojam ir ten atiduodam pagarbą žuvusiems. Labai pompastiškai eina su vainikais, valdžios atstovai, diplomatai. O aną kartą abipus kelio stovėjo vaikai. Kas buvo, tas prisimena. Tai buvo ne šiaip savo vaikučiai. Man atrodo, kad tai buvo vaikų namų auklėtiniai. Jie buvo labai plonai aprengti, o oras buvo nelabai šiltas. Bet aš pastebėjau prie kojų, pas kiekvieną vaiką buvo žvakutė ir akmenėlis. Ant akmenėlių buvo užrašyti žydiški vardai. Perėjau per tuos vardus, tai buvo ne šiaip savo vardai. Itzhakas, Miriam, Dveire, Josifas. Ir staiga man krito į akį vienas pailgas akmenėlis, kur buvo užrašyta Roza Šabad Gavronska. Aš supratau, vaikai pažino tą vardą. Vadinasi, tai, ką darė Muriel Šošua, rado kelią į žmonių širdis. Vaikai sužinojo tą vardą. Kai aš pradėjau kalbėti apie Rozaliją Šabad Gavronską, visi klausėjo, kas tai yra. Šabado giminė, taip sakau, Šabado dukterėčia, jo brolio Izidoriaus duktė. O kuo ji taip žymi, sakau, ji įsteigė gete našlaičių namus
ir kartu su našlaičiais išėjo į mirtį. A, kaip Janušas Korčiakas. Visi žino Janušą Korčiaką. Ir aišku, šita niša jau užimta. Ja užėmė puikus žmogus, legendinis mokytojas ir gelbėtojas ir pedagogas Janušas Korčiakas. O ką mes žinom apie Korčiaką, išskyrus jo tą žygdarbį? Tą žygdarbį, kurį atliko visai nežinodama apie Korčiaką Roza Šabat-Gavronska. Žinom tik tą faktą. Kažkiek biografijos, bet nedaug. O čia mums atsivėrė visas pasaulis. Mes matėm, kaip sunkiai skinėsi kelią moteris, kurios norėjo gauti išsilavinimą, ypač medicininį išsilavinimą. Nes tuomet, kai Roza Šabat-Gavronska svajojo tapti gydytoja, moterų nepriimdavo medicinos institutai ir universitetai. Maža to, kai jau atsiradus tai galimybei studijuoti, pirmieji atvėrė duris Šveicarijos universitetai. Buvo pasipriešinta šeimoje, nes tokio šviesaus žmogaus kaip Cemachas Šabadas brolis, kuris irgi buvo išsilavinęs žmogus, bet nenorėjo įsivaizduoti, kad jo duktė taptų gydytoja. Ne moteriška profesija. O šiandien ką mes turim? Mes turim, kad dauguma gydytojų yra pas mus moteris. Šitaip pasikeitė pasaulis. Bet kai Mirel pradėjo studijuoti jos biografiją, kaip ta moteris keliavo iš universiteto į universitetą ir kokiu dar buvo žydžių gydytojų Lietuvoj, o jų buvo pasirodo ne taip jau mažai. Ir mes sužinojom visą tą atmosferą, kaip moteris, ieškodamos išsilavinimo medicinoje, turėjo kiek kliūčių įveikti, kad paskui galėtų dirbti savo tokį pamėgtą darbą. Tai vienas iš aspektų. Mes sužinom visą medicinos situaciją Lietuvoje, kas buvo prieš 100 metų. Todėl šita knyga yra tokia stora ir tiek daug mums siūlo faktų. Mirel keliavo į universitetą, kurį buvo baigusi Roza Šabat-Gavronska. Ji matė jos doktorato disertaciją. Mes pateikėm nuotrauką jos šito darbo žurnale. Visi jos keliai ir klystkeliai rado atspindi šitoje knygoje. Šabat-Gavronska buvo 3 kart ištekėjusi. Ir tai irgi labai įdomus jos asmenybės aspektas. Jeigu jos pirmas santuoka su Jakovu Gavronskiu, tai buvo jaunystės įsimylėjimo ir svajonių faktas. Su Gavronskiu Roza Šabat-Gavronska turėjo 2 dukras. Tai kiti jos sutuoktiniai buvo visai kitokio sukirpimo žmonės. Vienas jų buvo paralyžiuotas, bet labai mėgiamas jos dukrų pašnekovas ir artimas žmogus. 3-as buvo Samuelis Levanda. Jie susitokė Lentvarį karo metais. Ir mudvi važiavom su Mirelį Lentvarį ir ieškojom tos vietos, kur galėjo būti tas magistratas, kur jie registravo savo santuoką. Taigi, tas žmogus toj knygoj atsiveria kaip gyvas žmogus, kurį mes turim pažinti. Ir tos knygos dėka mes jį pažinom. Aš toj baigsiu, mes nedaug turim laiko šiandien. Jūs pamatysit tos veidus šeimos, Šabado šeimos žmonės, visus, su kuriuo turėjo ryšį Roza Šabat-Gavronska, jį turėjo nemažai įdomių, labai įdomių ir žymių žmonių jos gyvenime. Bet ties kuo suklupome savo tyrime, mes nežinom tiksliai,
kaip pasibaigė jos tragiškas likimas. Kur ji dingo? Nėra nei kapo, nei paliudėjimo. Keli paliudėjimai, kurie yra saugomi Yad Vashem memoriale, neatskleidžia teisybės. Ir mes nežinom, kur iškeliavo ta ypatinga, nepaprasta, graži, tauri moteris. Ir tas niekiek nesumenkina tos knygos vertės. Atvirkščiai, nepadėtas yra taškas, bet yra kvietimas tęsti šitą tyrimą ir iš viso ieškoti giliau, negu mes paprastai ieškom, kai nustatom kažkokius padrikus faktus ir to užtenka, kad įsivyrautų, kad įsiamžintų tas veidas mūsų istorijoje. Iš tikrųjų reikia visada ieškoti daugiau. Tai todėl aš dėkoju Muriel už jos labai atsidavusi, labai sąžiningą, gražų darbą. Merci, Muriel. Merci, Dalia. Oui. Merci, merci de votre accueil. Merci à Dalia Epstein pour ses questionnements permanents. Plus haut. Plus haut. Merci à Dalia Epstein pour ses questionnements permanents. Merci à Irina Gusenberg pour sa quête permanente des fragments de la mémoire. Labai dėkoju už priėmimą, dėkoju Daliai Epstein už tai, kad nuolat kelia klausimus, dėkoju Irinai Gusenberg už suteiktą pagalbą. Even une pierre de vie en la mémoire du docteur Shabbat Gavronska et des orphelins du ghetto de Vilna. Voici le titre du livre. Taigi, knygos pavadinimas yra Even, gyvybės akmuo Rozai Shabbat Gavronskai ir Vilniaus geto našlaičiams atminti. Even, Even, le nom hébreu pour Pierre. Even, c'est aussi en hébreu Av, le père, Ben, le fils. Even, c'est le monde de la transmission. De parents à enfants. Iš hebrajų kalbos išvertų žodis even reiškia akmuo. O jeigu jį dar suskaidytume į skiemenis, av reiškia tėvas, tėvai, ben sūnus, tai bendrai ta žodis reikštų perdavimo iš tėvų vaikams pasaulį. C'est un livre de recherche sur le parcours de vie de Rosa Shabbat Gavronska. C'est un livre de quête, la quête des noms des enfants de l'orphelinat. Et c'est un livre sur la transmission de la mémoire de ses vies, de la mémoire des médecins juifs de Vilnius, la mémoire de la résistance médicale dans le ghetto de Vilna. Taigi ši knyga yra tyrimas, gyvenimo studija, bandymas atrasti našlaičių globos namų auklėtinių vardus, atskleisti gyvenimą gete, tą perduoti ir atskleisti atmintį gydytojų, kurie dirbo, kurie priešinosi Vilniaus gete. Elle est née en 1882 dans Vilna, alors ville russe. Taigi, Rosa gimė 1882 metais Vilniuje, tuo metu Rusijos mieste. Une grande famille, la famille Shabbat, une famille de personnes illustres, un arrière un arrière-grand-père rabbin, un grand-oncle maskil, professeur d'hébreu. Jų šeima buvo labai žymi, labai garsi šabadai. Senelis buvo rabinas, senelio brolis hebrajų kalbos profesorius, dėstytojas. Le plus connu de la famille, le docteur Tzemar Shabbat, son oncle. Jos
dėdė Cemachas Šabadas, garsiausias šeimos atstovas. Moins connu, sa tante, Anna Pavlovna Vygotskaya, une pédagogue formée à Saint-Pétersbourg et auprès de Maria Montessori. Mažiau galbūt žinoma yra jos teta Anna Pavlovna Vygotskaya, kuri mokėsi Sankt Peterburge ir mokėsi taip pat iš Montessori. Elle est l'aînée des quatre enfants de Isidore Israël Shabbat, le frère, un des frères de Tsemar Shabbat. Ji yra vyriausioji iš keturių dukrų Izidoriaus Šabato, kuris yra brolis. Comme Dalia le disait tout à l'heure, elle eut trois conjoints, deux enfants de son premier mari, le docteur Chapad, le docteur Gavronsky, puis elle vécut de longues années avec Pavel Leontiev et à la suite du décès de ce dernier, elle se maria en 1934 avec le docteur Samuel Levin. Kaip jau Dalia minėjo, Roza turėjo tris vyrus, su pirmuoju Gavronski turėjo du vaikus, susilaukė dviejų vaikų, vėliau ištekėjo už Pavelo Leontievo ir jam mirus 1934 metais ištekėjo už gydytojo Samuelio Levanda. Voici rapidement son arbre généalogique, je voudrais revenir juste sur sa descendance. Deux filles, Nina Gavronska, qui fut mariée avec l'artiste Joshua Kowalski, Vera Gavronska, qui fut mariée avec le docteur Alexander Libo. Ils eurent deux filles, Luba Libo, Evelina Libo, devenue Sochia Libo, devenue Sophie Libo, qui épousa à Lodz Jacek Warzyniak. Šiek tiek norėčiau pakomentuoti Rosos genealoginį medį. Matote jos dvi dukras, Nina ir Vera. Nina ištekėjo už menininko Joshua Kowalskio, o Vera už gydytojo Aleksandr Libo. Ir Vera susilaukė dviejų vaikų, Liubos ir Sofi, kuri ištekėjo už Jaceko Vavčianiko. Elle étudie la médecine à Fribourg, en Brisgau, en Allemagne. Elle soutient sa thèse le 20 décembre 1907. Rosa mokėsi medicinos Vokietijoje, Fribūro universitete ir apsigynė savo mokslinį darbą 1907 metų gruodžio 20 dieną. Le sujet de sa thèse, les bienfaits de l'allaitement maternel dans le traitement de cas de spasmophilie. Spasmophilie, c'est... Spasmophilia. Jos darbo pavadinimas buvo maitinimo mamos pienu privalumai gydant spasmophilie. Dès ses années d'études, dès sa thèse, elle oriente toute sa carrière dans l'accompagnement des jeunes mamans, des nouveau-nés et des jeunes enfants. Ir studijuodama ir rašydama savo darbą, ji daugiausia dėmesio skyrė pagalbai jaunoms mamoms, gimdyvėms, taip pat kūdikiams ir mažiems vaikams. Elle étudie ensuite à Saint-Pétersbourg, elle passe son examen d'état le 16 novembre 1910, date à laquelle elle prête serment. Elle travaille ensuite à l'hôpital Petropavlovsk et à l'Institut médical pour femmes de Saint-Pétersbourg, le grand institut de formation des femmes dans les métiers d'infirmière, de sage-femme et de médecin. Vėliau 1910 metų lapkričio 16 dieną ji išlaiko egzaminą baigiamąjį Sankt Peterburge ir tuo pat metu duoda gydytojo priesaiką. Vėliau dirba Petropavlovske, labai žymioje medicinos mokykloje. Elle est membre durant ses années d'études en Allemagne et certainement jusqu'en 1917
du Parti Socialiste Révolutionnaire. Dar būdama Vokietijoje prisijungė prie revoliucinės socialistų partijos ir jos nariai išlieka iki 1917 metų. En 1914, elle quitte Saint-Pétersbourg pour la Suisse, officiellement pour des raisons médicales d'une de ses filles. 1914 metais išvyksta į Sankt Peterburgo, į Šveicariją, greičiausiai dėl sveikatos priežasčių, savo dukrų sveikatos priežasčių. Elle s'installe sur les rives du lac Léman et la socialiste révolutionnaire, ancien membre de Narodnaya Volia, Vera Figner, témoigne dans ses mémoires d'une année passée à Montreux, donc à côté de Montreux, sur les rives du lac Léman, dans le foyer de Rosa Chabad-Gavronska, de Pavel Leontiev et de ses deux filles. Šveicarijoje ji įsikūrė ant Lemano ežero kranto ir yra liudijimai Veros Fegner, kur ji pasakoja, kad vienerius metus praleido Rozos namuose, Rozos ir jos vyro, bei dukrų namuose Montre mieste. Selon la notice que Efim Yeshurin, le grand historien de Vilnius, dans son livre, dans son très grand livre en yiddish, paru en 1935, dans la notice qu'il consacre à Rosa Chabad-Gavronska, il indique qu'en 1916, elle retourne à Saint-Pétersbourg, elle est brièvement arrêtée, libérée par la révolution de février 1917, et elle part ensuite à Tuapse, sur les bords de la mer Noire. Istorikas Jašurinas, Efimas Jašurinas savo knygoje trumpai rašo apie Rozą ir ten mini, kad 1916 metais jis grįžta trumpam į Sankt Peterburgą, ten yra sulaikoma, vėliau 1917 metais išlaisvinama ir išvyksta prie Juodosios jūros į Tuapse miestą. À Tuapse, elle travaille dans un hôpital au service des maladies contagieuses, puis elle a en charge le service de la mère et de l'enfant. Tuapse, ji dirba ligoninėje, pirmiausia yra atsakinga už dirba užkrečiamųjų ligų skyriuje, vėliau persikelia į vaikų ligų skyrių. En 1921, elle revient à Vilno, devenue ville polonaise. Elle travaille auprès du docteur Erzs Kowarski. Erzs Kowarski, qui avait fondé à Zwierzyniec un hôpital, et elle crée auprès du docteur Kowarski la première école pour future maman. 1921 metais Rosa grįžta į Vilnių, tuomet tai yra Lenkijos miestas, ir pradeda dirbti ligoninėje, kurią įkūręs gydytojas Kovarskis ir dirbdama kartu su juo jį įsteigė pirmąją mokyklą būsimosioms mamoms. Elle rejoint l'OSE, TOZ, la Société pour la protection de la santé de la population juive. Ji įstoja ar prisijungia prie žydų visuomenės sveikatos asociacijos OZE arba lenkiškai TOZ. Le TOZ avait été créé à Saint-Pétersbourg en 1912 et en 1918 une antenne est créée à Vilna par le docteur Abraham Makover et le docteur Tsemar Shabbat. Pati organizacija TOS buvo įsteigta Sankt Peterburge 1912 metais, o 18-aisiais Vilniuje įsteigiamas tarsi jos filialas. Ir tą filialą įsteigė gydytojas Makover ir Cemachas Šabadas. Au milieu des années 30, elle dirige le centre de consultation sur la tuberculose du TOS, à la fois centre de diagnostic, centre de traitement, centre d'orientation des adultes et des enfants vers les sanatoriums ou les centres de vacances.
Ketvirto dešimtmečio viduryje TOZ ji dirba konsultacijų tuberkuliozės klausimais skyriuje. Tai ten žmonės, tiek vaikai, tiek suaugę, yra konsultuojami įvairiausiais klausimais, tiek apie diagnostiką, apie gydymą ir taip pat žmonės yra nukreipiami gydytis arba į sanatorijas, arba į vasaros stovyklas. Elle écrit dans le magazine du TOZ, Volksgesund. Voici un extrait d'un article qu'elle écrit au premier numéro de l'année 1923 sur comment s'occuper d'un enfant, comment le porter, comment l'allaiter, comment le langer, comment l'aérer. Et cet article est issu des travaux de deux grands pédiatres allemands, les docteurs Langstein et Roth. Ji taip pat rašo straipsnius į TOZ žurnalą 1923 metais, paskelbė savo pirmąjį straipsnį, kuriame kalba apie tai, kaip rūpintis vaikais, naujagimiais, mažais vaikais, kaip juos laikyti, nešioti, maitinti, paguldyti, kaip vedinti patalpas ir panašiai. Ir tas jos straipsnis yra paremtas dviejų gydytojų, Vokietijos gydytojų išvadomis. Elle est médecin scolaire. Médecine scolaire est une institution également créée par le docteur Kowarski. Elle est médecin scolaire au gymnasium Sofia Gourevitch et dans la petite école créée par sa tante Anna Vygotskaya. Gydytojas Kowarskis taip pat įsteigia tokį dalyką kaip mokyklų medicina, mokyklų sveikatos priežiūra. Tai Roza taip pat įsijungia į šitą veiklą keliose gimnazijose. Sofijos Gurevičiūtės gimnazijoje ir Anos, jos tėtos Anos Vygotskajos įsteigtoje mokykloje. Elle devient présidente du TOZ début 1939. Le TOZ, c'est clinique. Centre de vaccination, cabinet dentaire, une école d'infirmières, deux revues, Volksgesund et Seisgesund, des sanatoriums, des centres de vacances, une goutte de lait, la goutte de lait créée par une autre grande femme médecin de Vilna, le docteur Pesia Brodsky. Et le TOZ, c'est aussi un orphelinat créé par Pesia Brodsky et Tsemar Chabad en 1920. 1939 metų pradžioje ji tampa TOZ prezidentė, o TOZ tai yra organizacija apimanti labai įvairias rytis. Tai yra ir klinika, ir vakcinavimo centras, ir mokykla seselėms. Tai organizacija, kuri leidžia taip pat du leidinius apie sveikatą, tai ir sanatorijos, ir vasaros stovyklos. Taip pat organizacija Pieno lašas, kurią įsteigė Pesė Bratsko, ir našlaičių prieglauda, prie kurios steigimo taip pat prisideda ir Cemachas Šabadas. Elle est présidente de l'OSE, donc elle est en charge de l'orphelinat. C'est quand des enfants juifs sont abandonnés, et qu'ils sont recueillis dans différentes institutions juives, ils sont accueillis par l'orphelinat du TOZ. Et au sein du TOZ, des médecins vont estimer la date de naissance de l'enfant, et Roza Chabad-Gabrunska, en tant que présidente, va suivre l'ensemble de la procédure de nomination de l'enfant. Ce sont des enfants abandonné, Roza Chabad-Gabrunska initie une procédure longue pour donner un nom et un prénom aux enfants abandonnés. Et vous voyez ici le courrier qu'en tant que présidente du TOZ, elle signe pour donner un nom à un enfant qui s'appellera Yankel Reshkovitch. Roza vadovauja taip pat ir našlaičių prieglaudai, į ją patenka palikti, apleisti vaikai, kurie pirmiausia patenka į tam tikras institucijas, o vėliau į šią našlaičių prieglaudą. Ir Roza sukuria
labai sudėtinga sistema, procedūra, kaip nustatomas pirmiausia tų patekusių našlaičių amžius ir vėliau jiems suteikiamas vardas ir pavardė. Ir čia galima matyti laiško kopiją, kuriame kaip tik ir rašoma apie tai, kad suteikiamas vardas ir pavardė Jekeliui Reškovičiui. Les deux années qui vont suivre, de septembre 1939 à juin 1941, vont être fondamentales. Kitas labai svarbus laikotarpis, tai dveji metai nuo 39 metų rugsėjo iki 41 birželio. Elle est donc toujours présidente du TOZ quand des milliers de réfugiés juifs arrivent d'Allemagne, arrive de Pologne à Vilna, 11 000 réfugiés selon les travaux d'Irina Guzenberg, et le TOZ va considérablement accroître ses activités. Durant ces derniers mois de 1939, les premiers mois de 1940, tuo metu Roza vis dar yra tos prezidentė ir tuomet būtent 39-9 metais jų pabaigoje pradeda į Vilnių plūsti pabėgėliai, žydų pabėgėliai iš Vokietijos ir Lenkijos. Pagal turimus duomenis sakoma, kad apie 11 tūkstančių pabėgėlių atvyksta į Vilnių ir todėl ta organizacija labai suaktyvina savo veiklą būtent tuo laikotarpiu 39 metų pabaigoje, 40 pradžioje. L'ensemble des grandes organisations juives, sociales, médicales vont travailler ensemble pour l'accueil des réfugiés. Vous voyez ici un courrier signé du docteur Perevoski, qui était le secrétaire du TOZ. Vous voyez ici, dans la marge, les institutions traditionnelles du TOZ. Et ici, toutes les institutions qui sont créées par le TOZ et avec la mobilisation d'autres institutions, avec les financements du Joint, pour accueillir les réfugiés. Maisons des écrivains et des journalistes, maison des acteurs de la culture, maison des ingénieurs, maison de la mère et de l'enfant et une laverie. Taigi, pabėgėliais paprastai rūpinosi įvairios socialinės ir gydymo įstaigos, rūpinosi jų prieimimu. Ir štai šio laiško kopijoje, kurį pasirašo tos sekretorius Perevotskis, galima matyti visas išvardintas organizacijas šito laiško paraštėje. Tai yra tos visos tradicinės institucijos, bet ir kitos organizacijos, kurias įkūrė tos pasitelkusi joint finansavimą, tai galime rasti ir tokias organizacijas kaip rašytojų namai, žurnalistų namai, menininkų, inžinierių namai ar netgi skalbikla. Hermann Krug dans son journal parle de la laverie du TOZ, indiquant que c'est le lieu où se retrouvent des intellectuels, des médecins venus de toute l'Europe. Ir Hermanas Krukas yra sakęs, kad ta skalbikla buvo vieta, kur susitikdavo ir intelektualai, ir paprasti žmonės. Après la sovietisation de la Lituanie, les institutions juives disparaissent. Toutes les activités sont municipalisées ou nationalisées, et donc c'est le cas du TOZ comme d'autres institutions. Atėjus sovietams į Lietuvą, žydų organizacijos yra panaikinamos, nes ta veikla yra perduodama į savivaldybių rankas arba jau tvarkomasi nacionaliniu lygiu, taigi tas likimas ištinka taip pat ir tos organizaciją. En mars 1941, comme pour toute personne souhaitant travailler dans une institution publique, elle remplit un document administratif de plusieurs pages et elle mentionne que depuis novembre 1940,
elle est responsable du service de néonatologie de l'hôpital numéro 12. Il est possible que l'hôpital numéro 12 soit l'hôpital Mishmeres-Roilim. 1941 metų kovo mėnesį ji kaip Roza, kaip ir bet kuris kitas žmogus norintis dirbti valstybinėje įstaigoje turi užpildyti tokį gana ilgą klausimyną, čia galima matyti jo kopiją ir ten yra nurodoma, kad 1940 metais lapkritį ji įsidarbina kaip ligoninės numeris 12 neontologijos skyriaus gydytoja. Juin 1941, arrivée des Allemands à Vilno, le premier conseil juif, le premier Judenrat, est créé le 4 juillet. Conseil juif de 10 personnes, dont Rosa Chabad-Gavronska. Un second conseil juif sera créé quelques semaines plus tard de 24 personnes. Il y a dans les 24 personnes 5 médecins, dont deux femmes, dont Shabbat Gavronska, et je reviendrai ultérieurement sur l'autre. Les autres sont des avocats, des industriels, des enseignants et des rabbins. Voici la liste des 24 membres du Conseil juif de fin juillet 1941. 1941 metų birželio 24 dieną į Vilnių atėjus vokiečiams, ateina vokiečiai ir šiek tiek vėliau, Liepos 4 dieną, yra įsteigiama pirmoji žydų taryba, Judenratas, ir pirmasis posėdis, pirmoji taryba susirenka, į ją susirenka 10 žmonių, į sudėtį įeina taip pat ir Roza, ir šiek tiek vėliau, Liepos gale 41 metų, sušaukiama antroji žydų taryba, kurią sudaro 24 žmonės, iš jų yra 5 gydytojai, 2 moterys. Bet apie tai dar pakalbėsiu šiek tiek plačiau, bet tarp tų žmonių yra ir advokatų, ir pramonininkų, ir dėstytojų, ir rabinų. Je ne reviendrai pas sur l'ensemble des missions du Conseil juif durant l'été 1941. Je voudrais juste revenir sur un point. Le Conseil juif a interpellé les autorités allemandes sur l'enlèvement en pleine rue par les milices lituaniennes d'hommes juifs qui partaient travailler dans des commandos demandés par des Allemands. Des hommes disparaissent. Nous sommes en juillet et en août 1941. Aš nepasakosiu apie visą darbą, kurį darė žydų taryba 41 metais, tik tai galbūt paminėsiu vieną atvejį, kai žydų taryba kreipėsi į vokiečių atstovus dėl to, kad lietuvių milicija sulaikė gatvę į darbus ėjusi žydą. Ir tai liudija apie tai, kad tuo metu jau pradėjo dingti žmonės. Dans les archives de Lituanie figurent beaucoup de courriers de femmes qui s'adressent à la municipalité de Vilna pour témoigner que leur mari n'est pas communiste. Pendant ces semaines de l'été 1941, persistait l'idée que les arrestations visaient principalement les communistes. Nous voyons ici. Lietuvos archyvose galima rasti ne vieną laišką, moters rašytą laišką, kuriuo kreipiamasi į savivaldybę ir teigiama, kad tos moters vyras nėra komunistas, nes 41 metais buvo galvojama, kad dažniausiai sulaikomi areštuojami žmonės dėl to, kad yra komunistai. Dans ce courrier de Ethel Chochon. Donc, elle témoigne que son mari n'est pas communiste. Elle donne le nom de 3 voisins polonais qui vont attester que Israël Roron, le mari d'Ethel Roron, n'est pas communiste. Je fais une petite parenthèse.
c'est le seul document qui témoigne de l'existence d'Israël Horon. Štai čia matote laiško kopiją, kuriame moteris Estel pareiškia, kad jos vyras Izraelis nėra komunistas ir taip pat įvardyja tris kaimynus lenkus, kurie irgi gali apie tai paliudyti. Tai galima sakyti, kad šiame laiške vienintelėje vietoje randame žinių apie šio žmogaus vardu Izraelis egzistavimą. Parmi ces hommes qui disparaissent, deux proches de Rosa Chabad Gavronska, le docteur Samuel Levandeux est arrêté le 31 juillet 1941. Il est arrêté pour possession d'objets non autorisés. C'est ce que l'on retrouve dans le document de son arrestation. Et il est remis à la police allemande le 16 septembre 1941 et il fut ensuite assassiné. Tarp sulaikytojų žmonių ir buvo keli, du Rozai artimi žmonės, tai pirmiausia gydytojas Levanda, kuris buvo sulaikytas 41 metų Liepos 31 dieną dėl to, kad laikė draudžiamus daiktus, tai bent jau buvo nurodyta jo sulaikymo dokumente, kurį surašė vokiečių policija. Le 29 août, le docteur Libo est arrêté, considéré comme étant un des responsables des partisans. Il va rester deux mois à la prison de Loukichki. Il va être libéré par la remise d'une forte somme d'argent. Somme d'argent qui a été trouvée, qui a été recherchée dans une caisse qui était dans le jardin de la maison des Libo par Yadza Markovska. Yadza Markovska travaillait chez Rosa Chabad Gavronska, travaillait chez la famille Libo et elle va aider durant toutes ces années la famille Libo. Kitas sulaikytas žmogus, tai gydytojas Libo, sulaikytas rugpjūčio 29 dieną dėl įsitraukimo į partizaninę veiklą. Jis dviems mėnesiams buvo uždarytas Lukiškėse, vėliau paleistas už didelę pinigų sumą. Na, ir yra žinių apie tuos pinigus, kurie buvo laikomi tokioje dėžėje, pakastoje gydytojo Libo namų sode. L'été 1941 est aussi fondamental pour la le devenir des médecins et infirmiers juifs et ultérieurement pour le devenir de la population juive. 41 metų vasara yra labai svarbi tiek žydų gydytojams, slaugytojams, bet taip pat ir visai žydų bendruomeniai. Le 16 juillet 1941, un courrier est adressé à la municipalité de Vilna au service de santé. C'est un courrier qui est signé de trois personnes mandatées par le Conseil juif, le docteur Luba Rolen Soloveitchik, le docteur Viera Gilels-Blor, donc deux femmes médecins, et une troisième personne, je pense qu'il s'agit du docteur Zalman Trotsky. Et nous allons lire le courrier qui est vraiment fondamental et qui est donc en lituanien. Čia matome laiško kopiją Liepos 16 dienos. Šis laiškas yra skirtas Vilniaus savivaldybės sveikatos skyriui ir jį pasirašo trys žmonės, kuriuos deleguoja žydų taryba. Tai dvi gydytojos moterys ir vienas gydytojas vyras, pavardė Trotskis. Ir tą laišką mes turime lietuvių kalbą ir galime perskaityti. Je vous laisse le lire. Les trois points. Tai laiškė yra trys punktai. Pirmiausia, parūpinti visus žydų tautybės gydytojus ir vidurinį medicinos personalą pažymėjimais, paliosuojančiais juos nuo priverstinio darbo ir apsaugojančiais jų privatų turtą ir mediciniškus įrengimus. Antra,
leisti žydų tautybės gydytojams ir pagalbiniam personalui, esant netidėtiniems susirgymams, vaikščioti pas ligonius ir po 18 valandos, nes dabartinėse sąlygose jie po 18 valandos to daryti negali. Ir trečia, leisti žydų tautybės gydytojams ir toliau naudotis telefono aparatais, kad galėtų būti kontakte su ligoninėmis ir vaistinėmis. La troisième requête est barrée. Les deux premières requêtes sont acceptées. Cela veut dire que, à partir du 16 juillet 1941, sauf situation exceptionnelle, les médecins et les infirmiers juifs vont avoir un sauf-conduit, vont pouvoir garder leur matériel et vont pouvoir continuer à soigner leurs patients. Kaip matome, trečiasis punktas yra išbrauktas, reiškia, jam nepritarta, o pirmajam ir antrajam punktams buvo pritarta, tai reiškia, kad nuo 41 metų Liepos 16 dienos žydų gydytojai gali turėti medicininę įrangą ir rūpintis ligoniais. Selon les sources, et en particulier des écrits du Mendel Balberisky, c'est grâce à Luba Rolem Soloveitchik que les deux premières requêtes ont été acceptées. Il est écrit dans les sources que Luba Rolem avait étudié avec le docteur Philippe Zöller. Philippe Zöller est le médecin-chef de la Wehrmacht en charge de l'organisation sanitaire sur Vilnius et son district. Yra žinoma, kad tie du punktai buvo patvirtinti pirmiausia gydytojos Liubos Cholem Soloveičik. Dėka, ji konsultavosi su gydytoju Filipu Zoel, vyriausiojo Wehrmachto gydytoju, kuris buvo atsakingas už Vilnių ir jo regioną. Le docteur Philippe Zöller aura aussi durant cette été de 1941. Il est en poste à Vilna de juin 1941 à juin 1942. Il va prendre une autre grande décision qui va là aussi avoir des conséquences fondamentales pour le survie et de la population juive. Vilniuje šitas gydytojas dirba nuo 41 metų birželio iki 42 metų birželio ir čia jisai priima dar vieną labai svarbų sprendimą, svarbų žydų tautos žmonių išgyvenimui. Le docteur Zöll vise une note le 25 juillet 1941 qui comporte un paragraphe que je vais vous lire en français et qui va être traduit. Et sur non, il y a pas de traduction. Mm-hmm. Tai jisai vizuoja labai svarbų dokumentą, Liepos mėnesį 41 metų, aš jį paskaitysiu prancūziškai. Je lis la note du docteur Zöll. Dans le ghetto sera mis en place un hôpital juif avec un service de maladies infectieuses dans lequel l'ensemble des Juifs nécessitant une hospitalisation seront amenés, fonctionnant exclusivement avec des médecins juifs et des personnels de soins infirmiers juifs. Tame dokumente jis rašo apie žydų ligoninės įsteigimą gete, kartu ir infekcinių ligų skyriaus atidarymą ir nurodo, kad, tame, kad toje ligoninėje visi gydytojai ir slaugytojai bus tik žydų tautybės. Donc dans l'enceinte du ghetto, il y aura un hôpital juif et cette décision elle date de fin juillet 1941. Taigi labai svarbus sprendimas priimtas 41 metų Liepos pabaigoje, kad gete bus žydų ligoninė. Le conseil juif de 24 personnes dont faisait partie Shabbat Gavronska est supprimé au 1er septembre 1941. 16 des 24 membres du conseil juif sont assassinés.
ta žydų taryba, kurią sudarė 24 žmonės, kartu ir Roza, yra išardoma, nustoja veikti 41 metų rugsėjo 1 dieną. 16 iš 24 jos narių yra nužudomi. Le ghetto est créé début septembre 1941. Le 6 septembre 1941, c'est aujourd'hui la commémoration de l'entrée des juifs dans le ghetto. Un nouveau conseil juif est mis en place. 41 metų rugsėjo 6 dieną, taigi šią dieną įkūriamas Vilniaus getas ir tą dieną susirenka naujoji žydų taryba. Un conseil médical est mis en place dont fait partie le docteur Shabbat Gavronska. Elle propose la création d'un service de pédiatrie et des institutions pour les jeunes enfants dont elle assurera la direction. Taigi įsteigiama gete gydytojų taryba ir Roza nusprendžia, kad bus įsteigtos tokios atskiros įstaigos, vaikų konsultacijų centras, pagalbos motinai ir kūdikiui tarnyba, valgykla geto vaikams, taip pat organizacija Pieno Lašas, dienos centras ir vaikų globos namai. Togheim pour les enfants de 0 à 7 ans. Dienos centras Togheim skirtas priimti vaikus nuo pat gimimo iki 7 metų amžiaus. Des enfants orphelins qui étaient accueillis dans un orphelinat, l'orphelinat numéro 1, sont remis le 15 septembre 1941 au Conseil juif. Voilà la liste des premiers enfants orphelins qui étaient accueillis dans un orphelinat et qui sont remis le 15 septembre au Conseil juif. Našlaičiai iš pirmųjų vaikų globos namų 41 metų rugsėjo 15 dieną yra perduodami į žydų tarybos žinę. Štai yra sąrašas visų tų vaikų, kurie buvo perduoti. Les enfants orphelins qui arrivent sont accueillis au sein de l'hôpital, donc le vieil hôpital Egdesh qui est dans l'enceinte du ghetto, selon le témoignage de Liba Marshak Augenfeld. Ce ne sont pas des conditions bien pour les enfants orphelins et très vite un autre lieu d'accueil de l'orphelinat va être trouvé. Tai vaikai pirmiausia yra priimami Egdesh ligoninėje, pačiame gete, bet akivaizdu, kad sąlygos nėra tinkamos vaikams, todėl skubiai ieškoma kitos vietos našlaičių prieglaudai. L'orphelinat va s'installer dans une ancienne maison de prière, la maison de prière Eliasberg, au 1 de la rue Egdesh, juste à côté de l'hôpital. Rue Egdesh, rue Spitalna, rue Ligonines. Ir surandamos patalpos, tai buvę maldos namai, ligoninės arba Egdesh gatvėje numeris 1. L'orphelinat est inauguré le 1er juillet, le 1er mars, pardon, 1942, même si les enfants y étaient quelques jours avant. Le docteur Lazar Epstein, dans son journal, publié uniquement en hébreu, le docteur Lazar Epstein témoigne de cette inauguration de l'orphelinat. Je vais vous le lire en français et puis... Au 1 de la rue Spitalna, un nouveau lieu est inauguré dans le close. Yehudit Levin et Schuleifer avaient bien arrangé la maison. La cérémonie fut très bien. Tous les enfants sont restés sans parents. Ceux-ci avaient été pris avant la création ou après la création du ghetto. Ils se sentent dans l'orphelinat comme à la maison. C'est propre, c'est lumineux. Il ne fait ni trop froid ni trop chaud.
Quelques enfants sont très talentueux. Un enfant de 2 ans chanta une mélodie, sans fausse note. Seul son visage semblait ensommeillé. L'enfant semblait fatigué, malade, son cœur semblait affaibli. Tai vaikų prieglauda yra atidaroma 1942 metų kovo 1 dieną. Ir gydytojas Epšteinas savo dienoraštyje rašo būtent apie tą atidarimo ceremoniją. Ligoninės gatvės, name numeris 1, inauguruotos naujos patalpos, Jehudas Levinas ir Schulheiferis viską labai gerai sutvarkė, paruošė šias patalpas, pati ceremonija buvo labai graži, visi vaikai čia yra be tėvų, kai kurie iš jų buvo paimti prieš susikuriant getui, o šiuose namuose jie jaučiasi kaip tikruose namuose. Čia švaru, šviesu, nei per šalta, nei per šilta. Keli iš jų yra labai talentingi. Vienas 2 metų vaikas padainavo dainelę ir visiškai nesuklydo. Tik jo veidas atrodė šiek tiek apsnūdęs. Atrodė, kad jis pavargęs, serga ir jo kūnelis atrodė nusilpęs. Qui étaient les enfants de l'orphelinat? Kasgi buvo tų našlaičių namų auklėtiniai? Dans l'orphelinat, une personne va jouer un rôle important, Mania Levi, une ancienne enseignante de l'école Schimmelpflug. Labai svarbi asmenybė, kalbant apie vaikų globos namus, yra Mania Levi, buvusi mokytoja. Tous les mois, elle établit un document avec le nombre d'enfants accueillis à l'orphelinat. Ainsi, au 30 juin 1943, nous savons qu'il y avait 78 enfants à l'orphelinat. Ji kiekvieną mėnesį sudarinėdavo į globos namus priimtų vaikų sąrašą, todėl žinome, kad 1943 metų birželio 30 dieną tuose namuose buvo 78 vaikai. J'ai cherché et je continue à chercher depuis de longues années le nom des enfants de l'orphelinat. Aš jau ilgą laiką ieškau ir dar ieškosiu ateityje šių namų auklėtinių vardų. À ce jour, je n'ai pas trouvé la liste des enfants de l'orphelinat dans les archives. J'ai travaillé sur une autre liste, la liste des enfants du Togheim, de l'accueil de jour, créée également par Rosa Chabad-Gavronska. Et j'ai fait l'hypothèse que les enfants de l'orphelinat étaient accueillis dans l'accueil de jour, dans le Togheim, dans la journée, et passaient la nuit et le reste de la journée dans l'orphelinat. Mais que dans la journée, ils étaient avec les autres enfants. Kol kas aš archyvose vaikų globos namų auklėtinių sąrašo neradau, bet aš radau ir remiuosi kitų sąrašų, tai yra vaikų dienos priežiūros centro sąrašas, tam centrui taip pat vadovavo Roza, ir darau tokią hipotezę, kad tie vaikai, našlaičiai, dieną jie būdavo tame vaikų dienos priežiūros centre kartu su kitais vaikais, o jau nakvoti grįždavo į našlaičių namus. J'ai donc travaillé sur 5 feuillets, 133 noms d'enfants sur les 250 enfants accueillis quotidiennement au Togheim. Aš dirbau su šito dokumentu 5 puslapiai, tai yra sąrašas vaikų, 133 vaikai iš 250 vaikų, kurie būdavo tame dienos centre Togheim. Nous avons donc sur ces feuillets. Voilà à quoi ça ressemble. Galite matyti, kaip tie lapeliai atrodo. Les noms et les prénoms des enfants. Le lieu de résidence. Leur âge,
en fonction de 4 catégories. Le plus jeune des enfants accueillis au Tog Ein est né en avril 1943. Il a 2 mois en juin 1943. Et ici, sur les dernières colonnes, pour les plus jeunes enfants, c'est le mode de... c'est la nourriture, enfin c'est le lait. Est-ce que c'est du lait maternel? Est-ce que c'est du lait industriel qui doit être donné aux enfants? Taigi šioje kopijoje galima matyti pirmiausia vaikų vardus ir pavardes, taip pat nurodyta vieta, kur jie gyvena, jų amžius. Pagal amžių jie suskirstomi į 4 grupes. Žinoma, kad jauniausias vaikas buvo 2 mėnesių amžiaus. Jisai buvo gimęs 43 metų balandį. Na ir paskutinėje, labiausiai kairėje esančiame stulpelėje yra nurodomas na, maitinimo būdas. Ar vaikui skiriamas mamos pienas, ar įprastinis pienas, ar kažkokie kiti dalykai. J'ai recherché des informations sur chacun des 133 enfants du Tog Ein. Aš ieškojau informacijos apie visus 133 Tog Ein buvusius vaikus. À partir de sources, la base de données de Yad Vashem. Rėmiausi 2 šaltiniais. Pirmasis tai Yad Vashem. Et la liste des prisonniers du ghetto à partir du recensement de mai 1942. Ir kitas šaltinis tai geto kalinių surašymo dokumentas, kurio data yra 42 metų gegužė. Sur les 133 enfants, il y en a dont les noms figurent à Yad Vashem et dans la liste des prisonniers du ghetto. Il y en a qui ne figurent que dans la base de données de Yad Vashem, d'autres qui ne figurent que dans la liste des prisonniers du ghetto. Et sur les 133 noms, il y a 77 enfants dont il n'y a pas de traces ni dans les bases de données de Yad Vashem, ni dans la liste des prisonniers du ghetto. Iš 133 vaikų, radau duomenų apie kai kuriuos tiek Yad Vashemo duomenų bazėje, tiek tame geto kalinių sąraše, apie kitus tik tai viename iš šitų šaltinių, o apie 77 vaikus iš 133 neradau jokios informacijos, jokių pėdsakų. Il y a plusieurs explications qui peuvent être recherchées sur le fait que nous ne retrouvions pas d'informations sur ces enfants. Il peut s'agir de familles qui ont été complètement exterminées et donc personne ne peut témoigner du devenir de ces enfants. Yra keletas priežasčių, kurios paaiškina, kodėl nerandame jokių duomenų apie tuos vaikus. Tai pirmoji būtų, kad buvo išžudyta visa šeima ir neliko jokių artimųjų giminaičių, kurie galėtų paliudyti apie vaikų buvimą. Il peut s'agir aussi d'enfants qui étaient nés après le recensement de 1942. Et qui aurait été caché à l'extérieur du ghetto pendant quelque temps. Kita priežastis galėtų būti, kad tie vaikai gimė jau po surašymo, kuris buvo atliekamas 42 metais, arba jie buvo slėpiami už geto ribų. Je voudrais insister sur un point et c'est en ce sens que ce travail doit se poursuivre. Čia norėčiau pabrėžti labai svarbų dalyką. Manau, kad šitą darbą būtina tęsti. Sur la nécessité de continuer à chercher la liste et de croiser les sources d'information. Labai svarbu ieškoti informacijos ir sukryžminti informaciją iš skirtingų šaltinių. Par exemple, dans la liste du Tog Ein, la liste des enfants, il y a les noms de David et Feige Cooper.
David et Feige Cooper sont dans la liste, dans les pages de témoignages de Yad Vashem, sont repris avec leur maman, Nechama Cooper. C'est une fiche qui a été renseignée par le cousin de Nechama Cooper. Dans la fiche de Yad Vashem, de Nechama Cooper, de David et Feige Cooper, il est indiqué qu'ils ont été assassinés en septembre 1941. Or, Feige, David Cooper, en juin 1943, sont toujours vivants, puisqu'ils sont accueillis au Tokheim. Est-ce qu'ils étaient dans l'orphelinat? Est-ce qu'ils ont été accueillis par d'autres membres de la famille? Labai svarbu gretinti tą informaciją ir galiu pateikti pavyzdį vieno dokumento, kuriame minimas Tokheim sąraše buvęs vaikas David Cooper Feige. Ir randame informacijos apie tai, kad jis mirė 41 metų rugsėjį, tačiau kituose dokumentuose matome, kad jis vis dar yra tuose Tokheimo sąrašuose. Tai kyla klausimas, ar jis buvo patekęs į globos namus ar buvo perkeltas į kažkokią kitą šeimą. September 23 et 24, liquidation du ghetto. Il y a deux témoignages. L'un de Macha Rolnik dans son journal, l'autre de Asia Turgel, dont j'ai écrit le livre, dont j'ai repris l'histoire, qui témoigne que dans le couvent, dans la cour du monastère de la rue Rossa, les enfants orphelins étaient seuls. Čia pirmiausia svarbi data Vilniaus geto likvidavimas 43 metų rugsėjo 23-24 dienomis ir keli liudijimai Mašos Rolnikaitės ir Asijos Turkel, kurios gyvenimo aš taip pat domėjusi, apie vaikus, apie tai, jos pasakoja apie tai, kaip misionierių vienuolyno kieme jos matė našlaičius visai vienus. De même, Kazimir Sakovic, dans son journal, en date du 24 septembre 1943, témoigne de l'arrivée de beaucoup d'enfants seuls à Ponard. Lygiai taip pat Kazimiras Sakovičius savo dienoraštyje rugsėjo 24 dieną rašo apie daugybę vaikų, kurie visai vieni buvo, be tėvų buvo atvežti į Banerius. Quant au devenir de Rosa Chabad-Gavronska, le docteur Alexander Libo indique dans ses mémoires que elle a eu la possibilité de quitter le ghetto début septembre 1943, cachée dans des bidons de lait. Les bidons de lait Pieno Sandras, qui amenait le lait tous les jours pour la goutte de lait, pour les écoles, pour l'orphelinat. Et elle refusa, elle préféra, elle indiqua, et ce sont les derniers mots qui ont été transmis à sa petite fille, « J'ai mes enfants, je resterai avec eux. » Kasgi nutiko Rozai, koks yra jos likimas? Nėra žinoma iš tikrųjų, tik tai iš gydytojo Libo memuarų žinome, kad ji turėjo galimybę išsigelbėti 43 metų rugsėjo pradžioje ir vienas iš būdų buvo pasislėpti pieno bidonuose, nes pienas būdavo iš pieno centro kiekvieną dieną atvežamas į getą. Ir buvo skirtas vaikams ir našlaičiams ir taip pat tai organizacijai Pieno lašas, bet ji atsisakė, nesutiko to daryti, pasakydama
tuos savo paskutinius žodžius, kad čia aš turiu vaikus ir su jais pasiliksiu. Il est où Rosa Chabad-Gavronska a-t-elle été assassinée? Est-ce qu'elle a été assassinée à Ponard ou est-ce qu'elle a été assassinée avant? Il y a un témoignage sur Mania Lévy, la directrice de l'orphelinat, puisque les enfants de l'orphelinat ont été emmenés en camion depuis l'orphelinat jusque la rue Rosser, jusque la cour du monastère. Il est indiqué, suivant des sources de témoins, que Mania Lévy, quand elle a compris ce qu'il allait advenir des enfants, aurait essayé de faire fuir les enfants, aurait essayé de se révolter et a été tuée dans le camion qui emmenait les enfants de l'orphelinat jusqu'à la rue Rosser. Kur Roza buvo nužudyta, nėra tiksliai žinoma. Viena iš versijų yra, kad Paneriuose, o galbūt dar anksčiau. Yra liudijimų apie Mania Lévy, kuri taip pat rūpinosi našlaičiais, kurie buvo gabenami sunkvežimiais iki vienuolyno, į vienuolyno kiemą. Ir ji taip pat buvo nužudyta būtent sunkvežimėje vežusime vaikus, kai pabandė kažkaip juos išgelbėti, padėti jiems pabėgti. Il y eut un après. Je ne voulais pas que l'histoire s'achève avec la liquidation du ghetto. L'après, c'est la recréation d'une école et d'un orphelinat pour les enfants juifs à partir de l'été 1944. Nenorėjau, kad šita istorija baigtųsi Vilniaus geto, žydų geto likvidavimu ir norėjau kažkokią paskleisti žinę apie tą tasą pradėtų darbų. Todėl taip pat tyrinėjau ir mokyklos bei našlaičių namų atkūrimo istoriją. Tos institucijos buvo atkurtos 44 metų vasarą. Je voudrais en particulier rendre hommage au professeur Joseph Beniamovitch Rebelski, psychiatre en chef du 3e front biélorusse de l'armée rouge. Pirmiausia, tai norėčiau atiduoti pagarbą psichiatrui Rebelskiui, kuris dalyvavo 3-ajame Baltarusijos su 3-uoju Baltarusijos frontu Rusijos raudonojoje armijoje. En tant que psychiatre, il va convaincre les autorités militaires, sa hiérarchie militaire, de la nécessité de créer des institutions, écoles et orphelinats notamment, spécifiquement pour les enfants juifs. Mais il réagit en tant que psychiatre. Jam pavyksta įtikinti karinę hierarchiją, kad labai svarbu yra įkurti būtent žydų vaikams skirtą mokyklą ir našlaičių namus. Ir jis čia pasitelkia visą savo kaip psichiatro kompetenciją. Il fut accusé de sionisme en 1948 pour avoir créé des institutions pour les enfants juifs. Condamné à 10 ans de travail forcé et meurt en prison en 1949. Jis buvo apkaltintas sionizmu 1948 metais dėl to, kad steigė įvairias įstaigas institucijas skirtas žydų vaikams, buvo nuteistas 10 metų priverstinių darbų ir mirė 49 metais. Voilà la liste de 224 enfants juifs accueillis dans l'orphelinat créé par Rebelski avec l'appui de pédagogues et d'autres médecins. Établi en 1946 par le comité antifasciste juif transmis au Congrès juif mondial. J'ai recherché une dernière fois dans cette liste la liste des enfants du Togheim et il n'y a aucune comparaison. Il n'y a aucun des noms des enfants du Togheim que nous retrouvons dans cette liste.
Ir čia galime matyti kopiją sąrašo 224 našlaičių vaikų, kurie buvo priimti į tas įstaigas. Būtent psichiatro Rebelski ir kitų gydytojų ir pedagogų dėka. Aš atidžiai ištyrinėjau šitą sąrašą ir jame nėra nei vienos pavardės vaiko, kuris sutaptų su pavardėmis vaikų esančių Togaim sąraše. Le jour d'après, c'est aussi cette transmission donc, qui fut assurée par Sophie Libo-Varzignac, la petite fille de Rosa Chabad-Gavronska. Labai svarbus ir kitas etapas, tai tos atminties, istorijos perdavimas, dalymasis istorijomis, kuriuo ėmėsi Rozos anūkė Sofija Libo. La famille Libo quitta Vilnius pour Lodz fin 1945 et partit en Israël en 1958. Libo šeima pirmiausia išvyko į Lodzę 45 metų gale, o vėliau 58 metais atsidūrė Izraelyje. Sophie commença à créer des poupées en 1969. C'était des poupées sur le thème de la Shoah, sur le thème de la vie juive, sur le thème de l'orphelinat, sur le thème des grands mythes de l'humanité. C'est-à-dire qu'elle va utiliser pendant toutes ces années, de 1970 jusqu'au milieu des années 2010, elle va utiliser ces poupées pour faire parler les enfants, pour questionner les enfants. Sofija 1969 metais pradeda gaminti, kurti tokias lėles, kurios atspindi arba pasakoja apie įvairiausius dalykus. Ir apie holokaustą, apie žydų gyvenimą, apie našlaičius, apie įvairius apie žmonijos mitologiją. Taigi tuo laikotarpiu nuo 70-ųjų iki 2010-ųjų metų, maždaug vidurio pirmojo dešimtmečio pasitelkė tas lėles tam, kad prakalbintų vaikus ir pasakotų jiems istoriją. Vous voyez par exemple ici la vitrine qui a été réalisée sur le thème de l'orphelinat du ghetto et qui a été donnée à Yad Vashem en 1982. Štai šioje nuotraukoje matote vitriną su lėlėmis, kurios vaizduoja našlaičių gyvenimą, globos namus Vilniaus gete ir ši vitrina buvo perduota Yad Vashemui 82 metais. Et je voudrais pour terminer citer quelques mots de Sophie suite à une exposition dans le nord d'Israël en 1983 dans un journaliste relate une exposition. Et des enfants des écoles s'expriment ainsi. Les poupées expriment des choses que je ne connaissais pas et ne comprenais pas. Ce que j'ai compris de l'Holocauste, être au monde entre vivants et morts. Trumpai papasakosiu įspūdžius po parodos, Sofijos surinktos parodos Šiaurės Izraelyje. Ir vienas vaiko žurnalistui po parodos sako, kad šitos lėlės man papasakojo apie tai, ko aš nežinau ir ko nesupratau. Tai tas Šoa, holokaustas, tai yra būti pasaulyje tarp gyvųjų ir mirusiųjų. Merci.